Mūsų filmūrinės vėlas mūkta saugai. Kągi, sveiki bičiuliai, sveiki vyručiai, sveiki visi žmonės, kurie mane žiūrit, kai matos mane šiandien dėžutė nuo DNA. Erikso, ta prasme, nuo DNA realau, bet čia kažkoks koks melavimas, kadangi išėjo naujas Erikas, naujas Eriks S 200, beliko tie patys 200 vatų, po upgrade'o ateity netgi 250, bent jau aš labai tikiuosi, ir būtent šis mažylis pas mus šiandien apžvalgo. Tai kągi, Vismec Relo RX 200S. Manau, būtų labai tinkama iš karto apžiūrėti dėžutę ir kuom jį pasikeitė. Anksčiau buvo pilka dėžutė su tokių pačių nubraižytų modų, dabar jį tapo juoda, nukopijavo biškį nuo DNA Relo versijos. Bar tada apžiūrėkime, kasgi pas mus čia aplinkui. Kai matome, šitoj pusėj Relaux 200S, šitoj pusėj visokiausios specifikacijos, kas įeina į komplektaciją. Taip pat rašoma, kad nėra baterijų ir čia, kad reikia saugoti nuo vaikų, 5 voltai, scratch kodas, jo netrinsim, kadangi Royalis man ją pristatė būtent apžvalgai ir jie tikrai turi originalus, tai kad netgi neapsimoka nieko tikrinti. Čia apačioj www.vismec.com irgi nieko tokio labai įdomos, tiesiog jų saitas. Kągi, beliko atverti dėžutę ir pažiūrėti, kasgi mus pasitinka. Matote, aš jau paruošiau 3 baterijas, kadangi jis reikalauja 3 baterijų. Atverkim tada dėžutę visų pirma. Ir štai, kas mus pasitinka, pilkas modas, kuris yra iš tiesų labai įdomus ir labai fainas. Vardą išimkime jį ir pažiūrėkime jį plačiau. Taip pat komplektacija čia nėra labai daug visko įdomaus, yra USB kabelis ir instrukcija. Manau, neįdomu tai būtų žiūrėti, tai kągi, tai iš karto prieikime prie mūsų pat bokso. Kągi, modas iš tiesų įdomus, čia beliko viskas tas pats, tik tai dabar pas mus bent jau šiuo metu yra tik vienintelė spalva, kuri yra įmanoma būtent ant RX 200S, čia yra DNA spalva, pilka su tokia tamsesnė pilka, taip pat pasikeitė ekranas, daugiau čia nieko naujo nėra, aišku, dar biškį kitokia spalva, tos vietos, kur mes dedame baterijas, to mes viską pažiūrėsime, taip pat jie nukopijavo, įdėjo tą patį piną, kuris stovi ant DNA, pilnai auksinis pinas, bet tada apžiūrėkime greitai, kasgi čia iš visų šonų. Štai taip tada viskas tai iš galo, kai matome labai viskas panašu į DNA, iš tiesų ten taip pat yra mėlyna ta plasmasė, kur dedamas mūsų baterijos, kai matome yra minusas, minusas viršui, pliusas, pliusas čia apačioj ir pliusas trečiai baterijai irgi randasi viršui. Kągi, manau, žiūrėti į nerką labai stipriai, kadangi čia yra vos ne tas pats, kas RX 200 ne S, o paprastas, beliko įdėti baterijas ir pažiūrėti į įdomiausią dalyką, tai yra mūsų patį skryną. Norint įjungti mūsų šitą boksą, reikia paspausti 5 kartus mygtuką, bet manau, apžiūrėkime tada, ką jis iš karto studio produktų neįjungus jo pilnai 5 paspaudimais, o ant išjungto režimo paspaudėliot mygtukus. Kągi, spaudžiame minusą ir fire button. Kai matome, mūsų dabar boksas mūsų rodo, kiekgi baterijos lyko, kiekvienos mūsų baterijos, kai matome, mūsų nelabai tolygiai viskas pakrauta, bet galime pažiūrėti mūsų baterijos voltažą. Toliau spaudžiame fire buttoną ir minusą. Kai matome, ten stato mūsų TCR, galima tiesiog su minus arba su pliusu vedžiot per M1, M2, M3, kas tai yra, tai yra TCR, tai iš viso yra tokia funkcija, kuri leidžia jums ant kiekvienos vėlos nustatyti vos jūsų temperatūros kontroliavimą. Pavyzdžiui, pasirenkam M1, spaudžiam fire buttoną, reiškia pasirinkti ir galima pamažinti arba galima padidinti. Tai pavyzdžiui, galima daryti ant titano, jeigu jis neturėtų, bet dėja čia yra titanas, čia yra stainless steelas, čia yra nikelis, viskas, ko reikia ir galima, bet pavyzdžiui, koks nichromas arba dar kažkas, galima labai laisvai nustatyti temp kontrolą ant būtent šito metalo.
tada išjungiam šitą funkciją. Kągi, štai ir mes atėjome prie mūsų įdomiausio dalyko, tai prie mūsų ekrano. Kai matome, ekranas tikrai labai pasikeitė. Čia dabar iš tiesų labai daug ko naujo mes matome, ne tai kad naujo, bet naujam stiliui. Tada kasgi, iš viršaus matome VV, šios kaip mus dabar stovi tas netipas, pavyzdžiui, yra, čia gali būti nikelis, bet taip tai mes pakalbėsime biškį vėliau. Taip pat dešiniai, čia rodo, yra vos ne pirmas modas, kuris rodo visą informaciją apie bateriją procentais, kas yra labai, manau, super. Toliau matome mūsų vatus, biškį apačioje mūsų voltus, toliau kiek įpūtimų arba amperus, o dar biškiai į apačią matome mūsų omus. Pradėkite prasibėkime, kągi dar jis sugeba. Spaudžiam 3 kartus mygtuką ir matome mirksi mūsų VV. Reiškia, dabar galima persatyti į visokiausius tipus. Visų pirma, tai yra temperatūros kontrolė ant nikelio. Kągi galima pakeisti čia. Spaudžiame vieną kartą į kairę ir galime persatyti vatus. Galima pakelti iki 200, kai man jis atrodo iš tiesų labai super, labai gražiai ir labai nuostabiai. Galima užlokinti mūsų omus, dabar man nepavyksta, kadangi čia neturiu nieko aš užsukęs. Kita mūsų funkcija čia yra titanas, su jai absoliučiai viskas tas pats. Spaudžiame dar kartą į dešinę, matome mūsų temperatūros kontrolę ant stainless steel'o, čia yra nerūdijantis plienas, dar kartą į dešinę, spaudžiame, matome TCR, kurį galime pasirinkti, kaip ir minėjau, paspaudus fire buttoną ir šitą mygtuką, ir taip pat ant variable wattų. Čia galima taip pat pasirinkti dėl tos baterijos, tai visą laiką spaudžiame į kairę, matome pradeda mirksėti mūsų baterijos langelis. Spaudžiame į dešinę, matome bateriją, baterijos paveiksliuką, dar kartą į dešinę, matome mūsų procentus, kas yra, manau, labai nuostabiai ir labai stebuklingai. Šitą modą pamėgame visi, kaip ir aš, kaip ir daugelį veiperių, nes jinai pas mums buvo įvykęs veipmytas ir praktiškai visi žmonės buvo su RX-ais. Aš labai tikiuosi, kad toks pats dalykas bus ir su RX200S, kadangi iš tiesų jūs užsitarnauja dėmesio. J-Boy iš tiesų labai pasistengė, J-Boy yra tas čiuvelis, kuris viską tai sukonstruavo, padarė jam dizainą ir mes dabar visi jį matome tokį, kokį jis ir jį padarė. Taip pat čia matome mygtuką, skilutę, taip pat čia yra kaip DNA, taip pat tas liūdnas smailas arba išsigandęs smailas, kuris irgi visiems labai patiko. Šiaip šitą voksą vertinu 10 iš 10, kadangi vat būtent ko aš laukiau, tai aš ir laukiu didesnio ekrano, kadangi man tie visi mažiukai ekranai nepatiko, išskyrus aišku EVIC VT arba EVIC VTC mini arba kuboidas, ten buvo ekranai iš tiesų dideli, man jie patiko, o maži ekranai čia jau buvo praeitis, dabar mūsų laukia ateitis, vaping is the future, kaip čia sakoma, ir tikiuosi, kad visi boksai pasigamins tokiu pačiu didumu ekranus. Nežinau, aišku, kaip jums, bet man šitas boks lieka topinis, buvo topinis ir manau lieks topinis, kol niekas nieko geresnio nesugalvos. Trys baterijos reiškia, kad laiko iš tiesų labai ilgą laiką, kurios lepiasi po šitų coverių galinių. Taip pat spalva irgi labai nuostabi, man jis iš tiesų labai gražus. Ką žinau, ir žiūrisi šonu gražiai ir laiko daug ir kaitikliai gražiai atrodo. Šiuo metu aš čia garinu kaitiklį su Coilheadu, vos ne mano pirmą kaitiklį su Coilheadu po tam tikro ilgo laikotarpio. Tai yra Dolphinas su keramikiniais koilais, ant kurio apžvalga bus ir jį labai greitai. Tai kągi, manau, šitą boksą, kaip ir minėjo, vertinu 10 iš 10, pasilieku į savo į kolekciją ir manau, kad naudosiu gan ilgą laiką. Minusų čia praktiškai nėra, ką žinau, aš bent jau nesuradau. Tikrai, minusų nėra, gal dėl dydžio, bet man jis tikrai tinkamas ir daugeliu jis irgi tikriausiai tinkamas, minusų čia nėra, pliusai, visi pliusai, geras pinas, mažai omų nuėma, na to pino priklauso, mygtukai irgi labai faini, viskas gerai spaudžiasi, spalva nuostabi, kai matome pilka ir tokia biški šviesi pilka, taip pat matome aušinimo sistemą čia, taip pat ir apačioj, viskas normaliai su juo. Taip pat laikui labai ilgai ir kas yra labai nuostabu, kas man labai patinka, taip pat boksas labai gražus, ką žinau, tik tais pliusai, vien pliusai, rimtai, siūlau visiems pamėgint, kaina jo labai nedidelė, kainos galima bus pamatyti royalsmoke.lt svetainė arba apsilankę pas juos parduotuvėj, kai randasi Akropolyje Vilniuje, taip pat ir kituose miestuose, tai kad manau tikrai šito bokso aš bent jau labai stipriai laukiau. Kom dar yra pliusas, kuris neturi, ta prasme, kiti, kai kurie modai. Labai gerai, kad jis turi, štai matome USB kablį, reiškia atnovinimai bus, buvo ir
esą, ką žinau, ir yra. Tai, kad manau, labai gerai taip pat krauti jį galima per pakrovėją, bet viską, ką aš čia pasakiau, tai yra tik mano nuomonė, aišku. Jeigu sproksit, atsiprašau, bet aš asmeniškai aš kraunu per USB, nors tai turiu pakrovėją, nors tiesiog nesinorisi man kažkaip išiminėti tų baterijų, tai kad aš tiesiog kraunu per pakrovėją ir jokie čipai pas mane nelūžta. Viskas su juo puiku, taip pat galima krauti per pakrovėją, aišku, nenoriu blogo čia sakyti. Tai, kad manau tiek apie šitą boksą, beliko tik tais jį išjungti 5 paspaudimais. Štai boksas neveikia, jis dabar žiūri jūs ir sako, paspauskit like, paspauskit komento, ta prasme lentelę ir kažką gero pakomentuokit. Ir spauskite taip pat subscribe skiltelę ir subscribe'inkit mano kanalą, kadangi čia bus daug įdomesnių ir įdomiausių naujienų iš veipingo pasaulio. Tai, kad dar kartą labai jums dėkoju, su jumis buvo Go for Vape. Garinimas yra kaip vitaminai, nereikia per daug, bet yra bent jau sveika. Dar kartą iki ir iki kitų susitikimų.